ir apie iškilius žmonės, kurie garsino Lietuvos kraštą, didžiavosi, rašė apie juos įvairius kūrinius, fotografavo iš debesų. Yra net buvę žmonių, kurie norėjo perkelti ją, kaip saugojo į kitą kraštą, jeigu užpultų kažkas tai. Ir be abejo, buvo sukurta įvairių apsakymų, apysakų, nuotraukų. Apie tai mes ir kalbėjome. Daugelį rašytojų atspindėjo Lietuvos gamtą savo kūriniuose. Gamta yra iš tiesų žmogaus namai. Be jos mes neturėtumėm nei ką valgyti, nei kur prisiglausti. Bet ne vien tik materialinė nauda yra iš gamtos. Turi ir kitų dalykų. Tai yra praturtina ir dvasiškai. Kai žmogui yra blogai, jisai išeina į gamtą, į mišką. Gamtoje žmogus ieško paguodos, praeities, pėdsakų bei gyvenimo išminties. Štai mes kalbėsime apie rašytojus, kurie tai atspindėjo savo kūriniuose. Tai yra mūsų ta tema Lietuvos gamta rašytojų akimis. Tai toks kaip ir integruotas mokslas, tai yra su geografija aplamai galima labai daug integruoti. Ir su muzika, ir su poezija. Tai ir ypatingai rašytojai iš tiesų atspindėjo. Tai ir ne tik rašytojai. Dar norėjau pasakyti, kad taip pat ir muzikai savo kūriniuose, pavyzdžiui, Čiurlionis, jūra, miškas, labai daug kūrinių atspindėjo, muzikos kūrinių atspindėjo mūsų gamtą. Tai vienas iš tokių kūrinių, kurį mums trumpai pagros Erika. Indrė, atsiprašau. Ir prašau. Dėl savo kūrinio, na, aš atliksiu vieną dalį iš sonatos itališkos, Arkandželo Korelio. Na, bet kaip ir sakėt ir paminėjot Čiurlionį, tai irgi buvo mano mintis, kad iš tiesų muzika yra neatsiejama nuo vaizdinių. Menas yra neatsiejamas nuo vaizdinių. Jeigu tu neturi vaizdinio, jeigu neturi kažkokios emocijos, tai tu savo kūrinį negali nieko pasakyti. Tai, na, mano šitas kūrinys, kurį atliksiu, visada primena, nežinau, žalią mišką, kažkokius paukščius ir panašiai. Tai kaip mūsų Čiurlionis tapė tai, ką girdėjo ir grojo, tai ką matė. Tai manau, kad aš pasinaudodama tuo, kaip man Čiurlionis imponuoja šitų savo požiūrių, ir bandysiu atlikti ir jūsų kalbose sukurti gražų marinišką vaizdą. Thank you.
iš tiesų tai mes kalbėjome apie rašytojus, kurie gimė tam tikroje žaitoje, daugiausiai yra prašę tą teritoriją, kurioje jie gyveno, augo ir kurioje praėjo iš tiesų įvairi vaikystė. Ne? Ir savo pristatymę mergaitės nori susijęti rašytojus ir geografiją. Tai kviečiu. Linkitės tave į pasiekę, o jūs pasiekite. Aš manau, kad jūs kiekvienas turite
močiutės, kurios gyvena kažkur rajone ir, žinote, kažkokią gražią vietą, gamtą, gražinę. Ir norėjau paminėti, kad Antanas Baranauskas iš tiesų praeitį labai vertino, lygino su dabartimi. Ir net ir jo kūriniuose, ane, yra pasakyta, kad kaip tada ėjo iškirstų kelių ir koks buvo anksčiau tas miškas, koks liko dabar tas miškas. Sakykit, norėčiau pasakyti Anykščiai, geografiškai, kuri tai yra lyguma, kurioje vietoje yra? Aukštaitija. Aukštaitija, teisingai. Žemėlapis parodė, kur yra Anykščiai. Pakat visi žinotų, Anykščiai, Aukštaitija, gal nelabai matosi, ne? Nagi, ratai, tai, tai yra aukštaičių aukštumos vietomis, taip? Ir todėl apie tai rašo. Gerai, ačiū, toliau. Ačiū dėmesį. Ačiū dėmesį. Taip. Ir todėl, kalbant apie... Vardais buvo pavadinti ne tik Lietuvos paviršių, bet ir pasaulyje. Pavyzdžiui, Donelaičio Azijos aukščiausia viršukalnė buvo pavadinta Donelaičio vardu. O Žemaitijos dvare augo Marija Tačkauskaitė, praminė ją Šatrijos ragana, nes jinai buvo iš tiesų tokia labai tamsi ir kaip tėvai sakydavo, kad jinai labai panaši į raganaitę. Ir jai buvo iš tiesų labai svarbi seno dvaro vaizdiniai savo tėviškis. Ir iš tiesų jos nuopelnai, kad jos garbiai buvo pavadintas ir kalnas Žemaitijoje, Šatrijos ragana. Tai čia gal nelabai patogu. Visiems parodė, kad žiūrėjote, kad matytų Šatrijos kalną, kurios buvo, taip, Šatrijos kalnas. Na, kaip žinote, mes iš tiesų kalbų kaip ir neturime, mes tiesiog iš meilės, iš pagarbos savo paviršiai, juos vadiname kalnais. Nors kalnai prasideda nuo 500 metrų, jūs tą žinote, o pas mus aukščiausia kalnų viršukalnė, ta prasme viršukalnė, viršūnė, yra koks aukščiausias? Aukštojo kalnas, taip, kuris yra 294 tik tai metrai. Juk matydamas gamtą, žmogus mokosi gyventi, tai akcentuojama ir lietuvių literatūros kūriniuose, ir būtent metuose, Donelaičio metuose. Tai visa, tai atsispindi. Na ir visos kūrinio dalys, jeigu jūs mokinotės Donelaičio metus, o jeigu dar ir mokinsitės, tai žiemos rūpesčius, išskyrus žiemos rūpesčius, rašytojas parodo gamtos vaizdais, kuriuose aprašomi žvėreliai, jų darbai, ir po jų pradedama kalbėti ir apie žmogų. Taip kad mūsų geografijoje lygiai taip pat mes kalbame apie gamtą, apie Lietuvos paviršių, tai siejama, kalbama apie žmogų, lygiai taip pat siejama, kalbame, jeigu rašytas kalba apie augalus gyvūnus, geografijoje taip pat mes kalbame tą temą augalininkystė arba augalai miškai. Gal ką nors norite mums? Galėčiau papildyti mokytoją ir tas puikias merginas. Tai labai gražiai jūsų mokytoja pasakė, kad geografija iš tikrųjų yra tas mokslas arba dalykas, kuris analizuoja paviršius. Ir man iš tikrųjų taip šoktelėjo galvoje mintis, kad
Mokyto kalba apie paviršių, o per paviršių mes skverbėmės į gelmę. Ir dabar mes gyvename advento laikotarpio. Adventas latiniškai yra reiškia atėjimas, atvykimas, kaip laukdavo karalių, imperatorių atvykimo, dievybės pasirodymo, išėjimo iš slaptos. Tai irgi tas pats, aš kažkada pagalvojau, tas paviršius ir tas gilinimas į savo širdį, ne, va, kaip Kristus. Dievas gimsta tvartelėje ir mes kalbam tai, kad labai svarbu tos mūsų širdis paruošti, kad jos būtų švarios prieš šventės. Tai dėl ko kalbu dabar apie šventąsias kalėdas, apie Kristaus gimimą? Dėl to, kad abu šitie iškilus rašytojai, Donelaitis ir Baranauskas, buvo kunigai. Vienas buvo protestantų kunigas, o kitas kataliko, ar ne? Ir pas Baranauskas buvo didelis matematikas, iš tiesų nelabai galbūt pripažintas savo laiku, nes kaip koks antikinis Pitagoras arba vienas iš giliausių matematikų mūsų šitam kontekste. Ir jis ne tik kalba iš tikrųjų, kad apie tą gamtą, na, iš tikrųjų, kaip žmogus prieglausti, dvasios visą kitą, bet apie tai, kad yra, kaip tu kas abejoja, tarkim, Dievo buvimu, tai tik kiti žmonės sako, pasižiūrėkite į gamtą. Tai yra kūrinijos dalis, kaip gražiai viskas sutvarkyta ir kaip protingai. Tai yra tikrai kažkokia dvasinė, labai labai protinga ir išmintinga būtybė visą tai sukūrė ir jie kalba apie Dievo grožį. Tai man atrodo, kad tai yra labai labai svarbu užakcentuoti. Ir kadangi prieš kelis metus buvo paskelbti ir valytojinistė mokyta turbūt neleis suklysti, buvo paskelbti tarmių metai, tai aš mažai ištraukėlę apie Baranauską, kaip skamba tie tekstai. Įžanga. Yra sukurta giesmė. Baranauskas bičiuliavosi su tokiu irgi Klemensu Kairiu kunigu ir rašytoju, ir jo seserys į dainavę yra visą Anykščių Šilelį. Tai paklausykit, kaip skamba. Kalnai gelmuoti, pakalnės nupliki, kas jūsų grožybė senovinį tiki. Kur toj puikybė jūsų pasidėjo, kur tylus jūsų užimas nuvėjo. O tekstas skamba taip, ai siaučia gražiai miškas, netilkvėta gardžiai. Siaudžia užė skamba, linksmai dailiai skardžiai, vidunaktį taip tiko, kad girdi kaip jaunas lapas ar žydelis ant šakelės kraunas, girdi kaip šakom šnipšta, medžių kalba šventa, kaip žvaigždelės plevena, gaili rasa krinta. Dėl to ir širdy visos pajautos nutilsta, ramu tikumu. Malda dūšia, dangun kilsta. Ir kai jau dienai brėkštam, rytai šviesa tvinksta, rasos pilnos žolynų žemingalbos linksta, tada šilas nubunda, visa yra tyla, prasideda pamažu šventa dienos byla. Tai kaip gražiai čia poetas rašo apie tai, kad iš tikrųjų gamta mums pradeda melstis. Padeda mums irgi tą žingsnį žengti link Dievo. Ir dabar dar noriu su jumis pasidalyti visai iš 20 amžiaus, čia kaip tiltas toks jungiantis 19 amžiaus su Lietuva. Mano labai mėgiamo poeto, kuris savo pirmą knygutę parašė, būdamas 20 metų, yra toksai Paulius Norvila. Yra Gytis Norvilas, o čia yra Paulius Norvila. Jisai pats yra finansininkas, dirba banke, ir tai yra žmogus gimęs Kaune, bet iš tikrųjų ta gamtos pajauta matyt yra kiekvieno mūsų širdyje, nes mes, aišku, esame ir kūniškos būtybės ir dvasinės, tai mes taip pat gyvenam tam tikroj žemėje, tam tikram lauke, vietoje, ir mes ateinam į tam tikrą šeimą ir pas tam tikrus žmonės. Nes jeigu mes sakom, kad taip, mes esame Dievo vaikai, tai vis tiek mes ateinam per mūsų žemiškosius tėvelius. Ir kažkodėl tai Dievas neveltui mus atsiuntė būtent į šią žemę. Neveltui aš gimiau čia Lietuvoje, ne kokioje nors Amerikoje. Aišku, mes galime keliauti, bet man atrodo, irgi yra labai svarbu suvokti tą mūsų šalies grožį ir tai, kad aš esu skirta šiai žemiai.
čia žemė, kad ją papuoščiau. Ar ne, kaip sako, Dievas tokį gražų pasaulį sukūrė, kodėl jis negalėjo taip jau ir tęsti, ar ne, kaip sako, o sukūrė žmogų, kad pabaigtų darbą ir tą grožį. Tai mes galėtume pasakyti, Dieve pas pradėjai pas ir pabaig, bet jisai pasitikė žmogumi ir nori, kad ir mes puoselėtume tą savo šalį. Tai man atrodo, kad jūs, kadangi esate jaunoji karta ir jūs paveldėsite iš mūsų tą estafetę, yra labai svarbu, kad jūs perimtumėt, na, žodžiu, ir mylėtumėt tą žemę. Aišku, kartais jinai ateina su laiku, mes nevertinam, mums norisi keliauti, kai esame jauni, tai labai gerai, o po to vis tiek mus traukia grįžti į tas vietas, kur mes grįžtame. Tai dabar noriu su jumis pasidalinti va tais trim eilėraštukais Pauliaus Norvilo. Krenta snaigės ir snaigėm pavirsta vėl ir vėl. Ir neaišku, kas lieka, kai sustoja sekundė tarp pirštų pailsėti ir tyliai užmiega vėl ir vėl, tik truputį pakyla, tik truputį, lyg penkliniai natos. Ir sukūrusios šito vietylą, snaigės savo baltumą nukrato ir ramiai prisiglaudžia prie delno, lyg sakytų, viskas jau švinta. Ir jei klausiu tavęs, kas čia krinta, tai sakyk, kad žinoti nereikia, nes žinojimas už vakar baigėsi. Krenta snaigės ir snaigės ir snaigės. Ar žinai, kad rytoj bus lietus ir pavasarį mėtys pėdas? Susitikę sakysim, kas bus ir pamiršim visai, kas yra. Ir sustosim ir nieko už tai, tik stoti traukiniai pajudės. Ir švilpukas paliepęs ateit užsikimš ir palieps neskubėt. Ir ugnim prisiglausim kalne, ar pakalniai, ar ten kuramu. Vienas dūmas ir nieko nėra. Vienas dūmas ir viskas kartu. Ir nejausi, bet lūpomis kils tie pavasarį, kur per aukštai tavo lūpomis Dievas prabils. Kaip tada, kaip tada, ar žinai? Tai aš linkiu, kad jūsų lūpom tikrai prabiltų, na, tikrai jūsų širdutė ir tai, kas yra, na, slapčiausia savo sieloje, suprantu, jūs čia daugiausia treniruojat savo kūną ir teisingai, nes kaip sakydavo senovės Romoje, kad mens sana in corpore sano, kad sveikame kūne, sveika siela, tai labai labai teisingai elgsit, bet niekada neužmirškite, kad dabar šventės, bus atostogų metas, galima atsiversti kokį nors, na, mieną poezijos, kokį nors rinkinuką ir nors vieną eilėraštį išmokti mintinai, o tai yra labai labai gera mankšta smegenim. Tai va, tai mano toksai interpėt pratęsiant šitą labai nuostabų merginų pristatymą apie Lietuvą. Ačiū už dėmesį. Taip, ir iš tiesų jau mes ir kaip ir pateikėme mūsų mylimus rašytojus, kurie savo kūriniuose atspindėjo gamtą, atspindėjo iš tiesų toje gamtoje vykstančius reiškinius, bet ne tik tai, tarkim, tie rašytojai, ne tik mes esame dėkingi rašytojai, kurie aprašė gamtą, mes be abejo dėkingi ir muzikam, kurie ją atspindėjo savo muzikos kūriniuose. Taip, ar prašau. Mes kaip kompozitės, žodžiai ir muzikos jau panašėja mūsų pamoka. Tai tiesiog, kad gal apibendrinčiau tos kontrastus, kurių tiek daug gamtoj ir iš vis gyvenime galima labai filosofiškai taip pasižiūrėti, bet tiesiog, kad atrodytų šiek tiek daugiau šitas renginys, tai na, pagrosiu kūrinį, kuris man kalba kaip, na, tikrai, vyturėlių pokalbis kažkoks, manau, nesunkiai įsivaizduos. Thank you.
Vincas Mykolaitis Putinas, ko gero jau esate girdėję, jo kūrinį Altorių šešėlyje. Jisai gyveno Marijampolės apskrityje, o Marijampolė... Rodi, kur yra Marijampolė? Štai čia. Jau nereikia net tikrai. Ir iš tiesų jau kūrinėse labai lengva perskaityti labai daug sakinių, galima sakyti, gražių aprašymų apie šio krašto gamtą, lygumas, Suvalkijos lygumas, kurios taip pat mes turime ir kitų rašytojų, kurie savo kūriniuose atspindi, bet ir savo vietovės grožį ir gamtą. Ir be visų iš šių mūsų jau žinomų rašytojų, kurie savo kūriniuose paminėjo gražiausias vietas, galima paminėti Marijampolės rajone ir gyvenantį Joną Sajauską, kuris už miniatiūrų romaną Suvalkijos geografija pelnė Lietuvių balso JAV literatūrinio konkurso premiją. Mažeikiuose gyvenantis ir gimęs ir gyvenantis Gyvenęs Granauskas, o Mažeikiai yra Ventos vidurio žemuma, ir savo biografijoje jis labai gražiai parašė. Žinoma, viskas ateina iš gyvenimo patyrimo. Juk negali aprašyti to, apie ką nesi nei girdėjęs, nei matęs, nei sapnavęs, nei pajautęs, nei mylėjęs. Čia ir yra gyvenimo patirtis, čia yra mintis. Rašytas privalo būti labai pastabus, turėti gerą atmintį ir gerą užpakalį, kad galėtų ilgai išsėdėti užrašydamas tai, ką pastebėjo, ką matė, ką girdėjo. Aš galiu atsiminti iš vaikystės, kaip, pavyzdžiui, pirmą kartą pamačiau šerkšną. Daržinėje. Kaip tas šerkšnas, saulei tekant, spindėjo, žiūrėjo. Primerkiu akis ir dabar man puikiausiai to šerkšno kristaliukai spindi akise. Ir daugybė visai kitų dalykų. Jeigu rašytojas nemato to, ką aprašinėja, jis nėra rašytojas. Jis paisto, galą žino ką. Štai ir apibendrinant mūsų šiek tiek kitokią pamoką, norėjau paminyti, kad iš tiesų geografija labai siejasi, turi tamprų ryšį su poezija, su įvairiais literatūros kūriniais, su muzika, kurie iš tiesų glaudžiai vienas kitą ir ne tik kad atspindi, bet ir papildo vienas kitą. Mokosi vienas iš kitų. Todėl labai norėčiau, kad ir mes mylėtumėm savo gamtą, savo augalus, puoselėtumėm ją, nes iš tiesų tai žinome, kad žmogui, kaip jau ir minėjau, gamta, graži gamta, yra gyvenime ne tik materialinė nauda, bet ir dvasinis prieglobstis. Noriu visiems padėkoti, ypatingai padėkoti mūsų aktoriai, Dalia Michalevičiūtė, iš tiesų tai turinti begalę apdovanojimų ir labai mažai dalyko su mumis, kad mums iš tiesų didelė garbė, kad jinai skiria mums dėmesį ir apsilankė mūsų mokykloje. Todėl norim pasveikinti ir palinkėti vakarę. Palinkėti puikių švenčių, ramių švenčių, gražių ir snieguotų, kad kalėdų senelis atneštų daug visiems dovanėlių ir visą laiką išeidami, kad ir turėdami fotoparadą. Tai dabar, prašau, stojam bendrai, atsidavė duris, bendrai, ateikai atminčiai, kas norite padaryti nuotraukas su mūsų atminčiai. Yra. Tai aš galiu irgi žodelį tarti. Prašau.
labai labai tinka ir patinka. Tai ne ilgas, bet... O koks kompozitorius? Andrea Falconieri, bet kūrinys vadinasi Švelni melodija, bet man tokia lietuviška. Tai, bet ir savo širdyje.